Taip, ačiū labai, labas rytas. Tai pirmiausia, žinoma, norėčiau padėkoti tiems rinkėjams, kurie išreiškė pasitikėjimą Tėvynės sąjungą, nepaisant to, kad ne tik kampanija buvo gana sudėtinga, bet turbūt ir visa 4 metų kadencija buvo gana sudėtinga. Ir šiaip jau vertinant tą situaciją, kokią turim šįryt, tai turbūt, kad galima būtų sakyti, kad turim tobulą švituoklę, jau ne pirmą kartą, turbūt ir vėl 9 rinkimus iš eilės, bet vertinant, koks būdavo rezultatas nueinančios valdžios, taip sakant, per rinkimus, na, kaip čia sakoma, kinematografijoje not great, not terrible. Toks turbūt rezultatas būtų, taip galėčiau jį apibūdinti. Aišku, apmaudu yra, kad keletas vienmandačių išslydo iš Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų rankų tikrai labai labai mažų skirtumų, bet na, ką matėm ir matyt, kad tam tikrą mobilizaciją balsuoti prieš. Tai tą turbūt reikia pripažinti, nors tos mobilizacijos matėsi ir tose vienmandatėse, kur Tėvynės sąjungos kandidatų iš vis nebuvo. Tai bendras aktyvumas antrame ture buvo kažkuria prasme neįtikėtinai didelis. Ir dabar, na, manau, kad kai jau turim daugmaž aiškia situacija ten su vyriausios rinkimų komisijos perskaičiavimais vieno ar kitoje vienmandatėje pagal procedūras taip kaip priklauso, tai na ką, nei gyvenimas prasidėjo šiais rinkimais, nei jais pasibaigs. Labai džiaugiuosi, kad ir didžiuojasi, kad pavyko gana sudėtingomis sąlygomis su labai trapia koalicija išdirbti visą kadenciją ir nuveikti tikrai nemažai darbų. Labai didžiuojuosi, kad ateinanti vyriausybė neras nieko panašaus į tai, ką rado mano vyriausybė, kai pradėjo dirbti ir turėjo tvarkyti su tuo metu COVID-o situacija, kuri tiesiog po pralaimėtų rinkimų buvusios vyriausybės buvo ignoruojama, tai tiek, kiek dar pagal tiesiog konstitucinės procedūras vyriausybei teks dirbti, tai tikrai tuos darbus užbaigsim, kad galėtumėm perduoti būsimai vyriausybei maksimaliai sklandžiai, be jokių ten paslėptų skeletų spintoje ir panašių dalykų. Ir toliau, na, dirbsim taip, kaip Seime susidėliosim, dirbsim kiekvienas ir toliau, ir kaip frakcija. Ir išmoksime pamokas ir ruošimės 28 metų.